Daina. Na, o toliau visos kitos dainos irgi bus autorinės, sakom šiandien, jokių kopijų, viskas savo iš savo krašto, mūsų pačių sukurta. Ir dabar bus valsiukas, romansiukas, ašarėlė, kurie sukūrė Artūras Maurius. Žymiausias Skaudvilės krašto dainų autorius ir atlikėjas šį vakarą specialiai jums. Norėčiau, kad atsiskleistų bandonijas Skaudvilės krašto, bandonijos maestro Vytautas Krencius. Polkutė. Paplojam, pašokam. Bandonija
Ačiū Vytautui. Jam iš kairės Albinas armonika, Antanas iš dešinės akordeonas, kaip jau sakiau, Artūras. Na, no, rasos prasidėti nereikia, mes tik vieną turi moterį. Taip, tai dabar dar jums dainelę savo kūrybos noriu padovanoti, dar tikriausiai negirdėjot. Tiesiog, kai sakė apie mūsų čia pasiekimus ir taip toliau, tai žinokit, mums labai pasisekė. Mes į Duokim garo nevažiavom. Duokim garo atvažiavo į Tauragę, nu tai mes sukrainom ten. Jaunystės ritmo. Senoviškai, kaip sakome, umcaca. Thank you.
visai neblogai. Aš galvoju, gal dabar polkutę tokią gražią. Ar norit polkutės? Gerai, tai tada mūsų polkutė. Artūro Mauriaus daina jau paskutinė, vakaruškos bus. Tai va, valsiukas toks gražus, tai dabar, jeigu norit su skaudiliškiais pašokti, kai mes gruojam, ar ne, tai prašom dabar, arba jau gausit atvažiuoti rugsėjo 12-13, mažoji kultūros sostinės Skaudvilė, švęs 2 dienas, ten žinokit, o, kokia programėlė, sekit Skaudvilės kultūros namų reklamą arba Rasos Bartkuvienės Facebook puslapį ir viską sužinosit. Prekybininkai irgi čia, jeigu turit prisimesgę, prisirezgę, tai visi į Skaudvilę liekit rugsėjo 12-13. Jeigu ne korona, orai geri, tai prašom visi pas mus. Grįžau